Laidą remia moteriškų drabužių parduotuvė Gloria. Šiandien naujienų laidoje infostudijoje matysite Šiaulių geležinkelio vėžį gautas valstybės finansavimas. Radviliškio plaukimo baseine kalėdinės vaikų plaukimo varžybos. Paramos akcija Kalėdos batų dėžėje. Labas vakaras, kaip ir kiekvieną darbo dienos vakarą su jumis naujienų laida Infostudija. Kviečiu dienos aktualijoms. Šiaulių miesto savivaldybė metų gale gali kiek lengviau atsipūsti ir pasidžiaugti. Geležinkelio vėžiai ir logistikos centrui gautas valstybės finansavimas. Šiauliams bus skirta dar apie 2,5 milijono eurų. Savivaldybės administracijos direktorius Antanas Bartulis pasidalino informaciją, kad metų gale galima lengviau atsipūsti ir pasidžiaugti, jog jau yra beveik užbaigtas geležinkelio vėžės į Šiaulių laisvąją ekonominę zoną įrengimas bei krovos aikštelės statyba. Savo pristatymą jis pradėjo nuo finansų. Ekonomikos inovacijų ministerija informavo mus ir patvirtino, kad dar vieną 2,5 milijonų eurų paramos dalį Šiauliams įteikė ir tokiu būdu mes ne tik tai baigėme faktinius statybos darbus, tačiau ir išsprendėme ir visus finansavimo klausimus. Šitas objektas susidėjo iš kelių dalių. Tai pirma buvo pirmoji geležinkelio atšaka, kuri buvo 1,3 km ilgio ir kainavo 2,83 milijono ir visos lėšos buvo skirtos iš susisiekimo ministerijos. Antrame etape mes baigėme statyti likusią atšakos dalį, kurios ilgis buvo 2,04 km ir lėšos buvo per 22-23 metus pritraukta 5,1 milijono eurų. Ir iš kurių savivaldybės tik tai buvo 230 tūkstančių. Viešas logistikos centras, kuris buvo, kur nugalėtojas apsiėmė pastatyti už 10,63 milijono eurų. Taigi, geležinkelio atšakos dvi dalys ir logistikos centras kainavo apie 18,76 milijonų eurų, savivaldybės lėšų reikėjo 1,83 milijonų eurų, tai sudaro tik apie 10%. Kita suma 16,93 milijonų eurų gauta iš kitų finansavimo šaltinių. Pranešime savivaldybės administracijos direktorius minėjo, kad šią infrastruktūrą ir valdys valstybė per savas institucijas. Taigi galutinai ir matom, kad šitam objektui ir valstybė ir finansavo 16,93 milijono. Tai yra valstybės turtas. Ir kalbėdami apie įveiklinimą, buvo analizuojami trys galimi variantai, kaip galėtų būti įveiklinama. Tai vienas iš variantų ir buvo, kad šitą turtą būtų galima atiduoti, perduoti valstybei, kuri ir finansavo šitą visą objektą jau ir tokiu būdu šitas objektas su visa sukurta infrastruktūra įsilietų į dabartinį valstybės valdomą turtą jau ir galėtų būti naudojamas šalies ekonomikos stiprinimui. Šiuo metu šiame projekte dar liko išspręsti eismo reguliavimo klausimas, stoties statuso įteisinimą, taip pat dėl oro sąlygų įtakos liko ir tam tikri darbai, kurie keliami į pavasarį. Radviliškio plaukimo baseine jau 5 metus vyko kalėdinės vaikų plaukimo varžybos. Tai tradicinis renginys, kuriame šiais metais dalyvavo vaikučiai iš Palangos, Panevėžio, Pasvalio ir Radviliškio.
Kalėdinės vaikų plaukimo varžybas pradėjo Radviliškio muzikos mokyklos mušamųjų instrumentų ansamblis, užkūręs tikrą pirtį Radviliškio plaukimo baseine. Tikrai reiktų pasidžiaugti, kad toks gražus renginys, kasmetinis kalėdinis plaukimas vyksta pas mus Radviliškyje. Tikriausia, pirmiausia, reiktų pasidžiaugti, kad turime tokias puikias sąlygas ir galime sukviesti jaunosius plaukikus iš visos Lietuvos. Taip pat norėtųsi padėkoti organizatoriams, kad išlaiko tokią puikią tradiciją ir sukviečia tokį šaunų būrį sportininkų kasmet. Na, norėtųsi palinkėti, kad kuo geresnių rezultatų, kad grįžtų su medaliais, kad grįžtų be kažkokių patirtų traumų, be neigiamų emocijų, šventinis laikotarpis. Tai kad tiesiog, kad visi grįžtų po tokio renginio su puikia nuotaika. O jeigu kam truputį rezultatai ir bus prastesni, norėtųsi, kad visus metus stengtųsi, treniruotųsi ir kitais metais atvykę parodytų dar geresnius rezultatus. Ir koksgi kalėdinis renginys be kalėdų senelio. O jis, kaip ir tikėtasi, atvyko netuščiomis. Visi dalyviai buvo apdovanoti dovanomis. Toksai metuose tikrai vienas ir šventiškas, su daug žiūrovų, palaikymo daug. Tai va, tuom ir išsiskiria senelio šalčio atėjimu, dovanėlėmis. Apdovanojami ir medaliais, ir diplomais, ir aišku, dovanėlėmis senelio šalčio. Kalėdinės vaikų plaukimo varžybos plečiasi. Šiais metais renginyje dalyvavo daugiau miestų. Gražia tradicija tampantis mūsų kalėdinis plaukimo vaikų varžybos ir sukvietėm, geografija plečiasi, sukvietėm dar 4 miestus. Tai Palangos, Pasvalio, Panevežio ir Rokiškio. Šiais metais jau dalyvauja 5 rajonai. Labai smagu, kad atsiliepė į mūsų kvietimą. Tikimės, kad kitais metais tų rajonų atsilieps dar daugiau ir tas renginys bus dar masiškesnis. Jaunieji varžybų dalyviai prieš mokyklinukai yra ir ukrainiečių grupės. Mažesni, jaunesni 25 metrų plaukimas įvairiais stiliais, vyresni 50 metrų įvairiais stiliais ir galų gale vainikuoja estafetinis plaukimas komandinis. Pradeda jau nuo prieš mokyklinukų, turim ukrainiečių grupę, jau metus lankančių mūsų plaukimo baseiną. Radviliškio plaukimo baseinas bendradarbiauja su Radviliškio muzikos mokykla. Kai kurie mokyklos auklėtiniai ne tik mušo būgnus, bet ir dalyvauja varžybose. Jau 2 metus lankau. Ir žiauriai gerai einas ir patarčiau kitiem ten plaukė. Muzikos mokykla yra ta vieta, kur visi išmoksta groti ir gali koncertuose dalyvauti ir patinka šiaipti su būgnais mašinėti man. Labai, patinka. Tikimasi, kad tradicijos bus tęsiamos ir kitais metais kalėdinės vaikų plaukimo varžybos sutrauks dar didesnį būrį dalyvių. Šventos kalėdos ne už kalnų, tad skubame pranešti ir priminti apie Lietuvoje vyksiančią gražią kalėdinę akciją Kalėdos batų dėžėje. Šį kartą mes svečiuojame Šiaulių Saulėtekio gimnazijoje, kur pakuojami daiktai šiai ir kitoms akcijoms paremti Ukrainai. Antri metai vyksta graži paramos akcija Kalėdos batų dėžėje. Parama renkama ukrainiečių vaikams ir kariams. Akcija vyksta iki gruodžio 15 dienos. Šita akcija vyksta visos Lietuvos mastu, tai būtent Kalėdos batų dėžutė. O kalbant apie mūsų bendruomenę, Šiaulių Saulėtekio gimnazijos bendruomenę, tai tikrai mes dalyvaujam jau ne pirmą kartą akcijoje, būtent paramai Ukrainai. Na ką, mes bendruomenį įtraukėme, dalyvauja visos klasės, ne tik mokiniai, bet taip pat ir mūsų kiti darbuotojai neša daiktus, neša vilnonės kojines, konservus, aukoja ir makaronai, ir daiktai, kava, arba tai, kas tikrai padėtų kariams ir, aišku, mūsų mažiesiems vaikams, flamasteriai, teptukai, dažai, kad jiems būtų smagu, net ir šokolado prineša, na, kad tikrai pradarė tą dėžutę, rastų stebuklą.
Nuo pat pirmųjų Ukrainos karo dienų Saulėtekio gimnazijoje mokosi pirmieji ukrainiečių vaikai. Šiuo metu jų mokosi 54. Jau tik prasidėjus karui, pirmomis dienomis pas mus mokėsi pirmieji ukrainiečių vaikai. Šiai dienai mes turime visą 9 klasę, visą 10 klasę ukrainiečių ir dar mokosi 3 ir 4 ukrainiečių vaikai kartu su mumis. Mes esam viena didelė šeima. Be to esame įkūrę ukrainiečių centrą. Ukrainiečių centras tai turbūt tas centras, kuris ir rūpinasi ir inicijuoja visą šią pagalbą, ką darom ne tik šį mėnesį, ne tik šiuos metus, bet ir visą tą laikotarpį. Šiaulių Saulėtekio gimnazijoje veikia ukrainiečių centras. Būtent jo darbuotojos ir rūpinasi šia ir kitomis akcijomis. Mūsų kariai šiuo metu negali sauliaisti turėti kalėdinės nuotaikos šeimos rate, todėl mūsų stiprybė suorganizuoti ir padovanoti dalelę savo šilumos šventinę nuotaiką. Padaryti tą prazdišinę nastrojenį. Todėl mes su moksleiviais, tėveliais, kolegomis prisijungėme prie akcijos Kalėdos batų dėžėje. Surinkome viską, kas reikalinga, kad vėliau galėtume jiems pristatyti. Mes padedame rinkti paramą, mus čia priėmė, esame labai dėkingi už tai, gaminam vaško žvakes, kitoje vietoje jas užpilame. Mums išskyrė visą kabinetą, kuriame mes galime laikyti visą, kas reikalinga žvakių gamybai, kartonas, skardinės, galime dideliais kiekiais jas surinkti. Kam yra galimybė, kviečiame atnešti, tai yra labai svarbu. Šioje ir kitose akcijose dalyvauja tiek lietuvių, tiek ukrainiečių moksleiviai. Malonu padėti kitiems, bendrai ukrainiečiams tikrai reikia pagalbos, tai visada malonu išties pagalbos ranką. Čia mes atvykome prieš pusmetį, mus labai širdingai priėmė, labai už tai ačiū. Dabar aš dalyvauju akcijoje Padaryk siurprizą dėžėje kariams. Tokiu būdu mes gaminam vaško žvakes kariams, kurie ten šiuo metu fronte saugo mus. Darom žvakes, kad jiems būtų šilta, jaukus slėptuvėse, todėl kad ne kiekvienas gali gulėti tokiose slėptuvėse, šaudyti iš automato kiekvieną dieną per susišaudimą. Ir štai tu sėdi, lieji šitą žvakį ir supranti, koks didžiulis įnašas gali būti atnešantis pergalę mūsų Ukrainai. Kreipiamės, kas galit, prisidėkit, nes paskutiniu metu jaučiam tokį pripratimą. Ai, kažkur vyksta tas karas, ai, padėti nereikia, bet mes prisiminkim, kad tai gyvi žmonės, jie kariauja, jie kovoja ne tik už savo, ne tik už Ukrainos laisvę, bet ir už mūsų laisvę. Tikrai nebūkim abejingi, tikrai įdėkim į tą dėžutę savo širdžių šilumą. Įdėkim ne tik šiltus rubelius, ne tik maisto produktus, ne tik saldainuką. Tiesiog siūskim žinę, kad mes juos palaikom, kad mes esam kartu su Ukraina. Svečio rubrikoje kalbiname Maltos ordino pagalbos tarnybos Lietuvoje savanorę Aušrą Simonavičiūtę ir Bronę Vainauskienę, kurios pristato jau gruodžio 16 dieną 11.30 Tilžės prekybos centre vyksinti paramos renginį Maltiečių sriuba 18. gimtadienis. Labas vakaras, mėly Šiaulių televizijos žiūrovai. Šiandieną pas mus studijoje svečiuojasi ypatingos viešnios Maltos ordino pagalbos tarnybos Lietuvoje savanorės. Tai Aušra Simonavičiūtė, Šiaulių Maltiečių grupės vadovė ir savanorė, bei Bronė Vainauskienė, Šiaulių Maltiečių grupės savanorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir šiandieną atvykote pas mūsų ypatingą misiją iš tiesų pristatyti jau artėjantį renginį, apie kurį pakalbėsime šiek tiek vėliau, bet pirmiausia, Aušra, norėčiau pasiteirauti apskritai, kas yra maltiečiai, apie kuriuos jau tikriausiai daug kas žino, bet priminkite mums, kokį vaidmenį jie atlieka Šiauliuose. Tai iš tiesų Maltos ordino pagalbos tarnyba yra viena seniausia pasaulyje labdaros organizacija, veikianti daugiau nei 120 šalių. Lietuvoje Maltos ordino
grupės yra įsikūrusios 44 miestuose, viena iš jų grupių yra Šiauliuose. Ir šiuo metu visoje Lietuvoje savanorių yra virš 2000, kurie skuba į pagalbą vienišiems, turintiems negalę senjorams. Taip pat stengiamės padėti ir vaikams bei jaunimui iš sunkumų patiriančių šeimų. Ir jau gruodžio 16 dieną, 11.30, prekybos centre Tilžė turėsi maltiečių sriubą net 18-ąjį gimtadienį. Sakykit, apie ką tas renginys, koks jo tikslas, ką jame rasime, patirsime, papasakokit. Tai yra tradicinė akcija, kurios metu mes išverdam daug sriubos priklausomai nuo to, kiek bendruomenių dalyvauja. Šiais metais bus net 6. Ir taip pat yra paramos koncertas. Mes taip norime kažkaip prijaukinti jaunus žmonės. Tai mokyklos, gimnazijos, progimnazijos, kurios turi puikių, žavingų kolektyvų muzikos ir dainuojančių tėvelių ir mokytojų. Šiais metais mes ruošiame paramos koncertą, kuris vadins Paklausyk, taip gieda angelai. Ir norėtume, kad atkreiptų dėmesį ir tėveliai, ir mokyklos ne tik dalyvauti, dainuoti, bet ateiti ir pasiklausyti, o tuo pačiu pabūti mūsų savanoriais, nes turime įvairių veiklų. Žinoma, 18-asis gimtadienis yra ypatingas, todėl kad kažkada jis prasidėjo, tai yra prieš 18 metų, mes žurnalistai Vilniuje juokaudavom, kas yra maltiečių sriuba. Tai yra Edita Mildažytė su dideliu katilu sriubos ir kaušu, raginanti ateiti, paragauti sriubos ir paukoti. Ir nuo to laiko, nuo to vieno katilo, prasidėjo didžiulį plėtrą į visą Lietuvą. Dabar tokių vietų yra daugiau kaip 40, jau kai kuriuose vietuose vyko renginys. Tai yra paprastai dalyjamas sriuba už auką arba tiems, kurie neturi ir neišgali tokios sriubos turėti savo namuose. Tai yra paramos vienišiems ir sunkiai besiverčiantiems seniems žmonėms. Daugiausia šitos akcijos metu surinkti pinigai būtent jiems skirti. Jeigu kalbėti apie tai, kad žmonės, nežinau, savo kaiminystėje, savo artimoje aplinkoje mato, kad gyvena vienišas žmogus, vienišas senjoras, kaip jis galėtų jam padėti? Kaip jūs rekomenduotumėte elgtis tokiu atveju? Tai visų pirmiausia, nelikite abejingi. Ir tam žmogui, kuris yra vienišas, galite suteikti pagalbą tiek jūs, tiek galite kreiptis į nevyriausybinės organizacijas. Viena iš jų yra maltiečiai, kurie stengiasi padėti žmonėms pagal savo išgalės. Savanoriai atneša dubenėlį karštos sriubos, padeda pasirūpinti maistu. Žinoma, maltiečiai nėra tik maltiečių sriuba, tai mes raginame žmonės nelikti abejingiems ir kviestis į pagalbą maltiečius, kad galėtų padėti tam vienišam žmogui, kuriam galbūt yra sunku ne tik nuvykti į gydymo įstaigą, bet ir įsigyti maisto produktus, apsitvarkyti namus, o galbūt tiesiog yra vienišumo jausmas ir nori pabendrauti. Aš taip pat prisidėsiu ir paskatinsiu visus žiūrovus nelikti abejingais, tapti labai nuostabaus ir išskirtinio renginio jau gruodžio 16 dalimi. Ir labai padėkosiu savo pašnekovėm, kad atvykot ir pristatėt iš tiesų prasmingą savo veiklą. Ačiū, kad pakvietėt. Gražaus likusio vakaro. Netrukus eteryje orų prognozė, linkiu gražaus likusio trečiadienio vakaro, susimatysime rytoj tuo pačiu laiku. Ketvirtadienį vis dar išliks debesuotas dangus. Naktis iš trečiadienio į ketvirtadienį bus kiek vėsesnė, nakties metu numatomas 2-4 laipsnių šaltis. Pastovios krypties šiaurės rytų vėjas pūs nuo 2-4 metrų per sekundę greičiu. Ketvirtadienio rytą dangus nesikeis, išliks gausiai debesuota. Dienos metu termometrų stulpeliai rodys 2-3 laipsnių šalčio. Vėjas keis savo kryptį į šiaurės ir pūs iki 6 metrų per sekundę greičiu.
ketvirtadienio vakarą dangus ims giedrėti, kritulių ketvirtadienį nenumatoma.